Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandien darysiu jau trečią šiais metais savo Halloween'inį įvaizdį ir kurį laiką galvojau, į ką čia persikūnyti. Kadangi turiu idėjų tikrai nemažai, man labai sunku atsirinkti, kurią idėją vis dėlto imti ir kaip realizuoti, nes kad ir tų idėjų turiu, bet kažkaip jas įgyvendinti šiek tiek bijau. Pasakykit, ar atsimenat šitą filmą, ar šitą filmuką. Tikrai manau, daugelis žinosit, labai populiarus Lietuvoje filmas 101 Dalmatinas. Tai yra mano vienas labai mėgstamų vaikystės filmų. Aš manau, kad šitas filmas man kelia tokius pačius jausmus kaip ir Harry Potteris arba kaip Hokus Pokus. Tokie seni, bet žiauriai geri filmai, kuriuos galima žiūrėti ir žiūrėti ir žiūrėti ir jie niekada neatsibos. Tai aš iš tikrųjų šitą filmą jau labai senai mačiau ir nežinau kodėl, bet jau kurį laiką aš vis mąstau apie Cruella. Nežinau, gal kažkur mačiau kokį įvaizdį su ja, gal kokią reklamą kur nors, ar neįsivaizduoju kodėl, bet kažkodėl tas filmas labai man įstrigo galvoj, gal tiesiog šiaip pasilgau ir labai noriu jį pažiūrėti iš naujo, tai vat pagalvojau, kad šiandien pabandysiu sukurti kažką įkvėpti to filmo. Galvojau pačiai pradžiai vėl daryti pusę veido, bet kadangi jau pusę veido daryčiau kokį gal ketvirtą ar penktą kartą, tai nusprendžiau daryti gal tokius kaip lopinėlius. Žodžiu, šiandieninis makijažas helovininis man atrodo bus pats paprasčiausias, jame bus mažiausiai naudojama ekstra dalykų ir manau jisai bus greičiausias ir paprasčiausias, jeigu man gausis viskas. Tai jo, iš tikrųjų reikės labai nedaug produktų, kaip aš įsivaizduoju, baltų, juodų dažų, kaip juodus dažus naudosiu gelinį pravedimą, tada šiek tiek kraujo, bet manau galima apsieiti ir be to. Ir tada, kadangi niekur neradau peruko, kur būtų pusiau juoda, pusiau balta, ar šiaip kažkas, kas man tiktų, nes manau perukas duotų labai daug. Ta jos tokia pagrindinė detalė ir yra tie pusiau balti, pusiau juodi plaukai, bet niekur neradau peruko ir per vėlai pagalvojau, kad reikėtų užsisakyti internetu, tai žodžiu, vėl pirkau purškiamų plaukų dažų ir vėl Danielis mane eis purkšti ir vėl aš kankinsiuos, kol išsiplausiu vėliau galvą. Tai manau pagrindinė dalis makiažo bus iš tikrųjų paprastas makiažas. Kartu pasidažysim paprastai ir vėliau pereisim prie šiek tiek įmantresnių vietų ir žiūrėsim, kas šiausias. Tai prisižiūrėjau visokių Cruellos nuotraukų ir filmukų personažų, kad pamatyti kuo ryškiau, kokias spalvas jinai labiausiai naudoja. Tai kaip suprantu, yra pagrindė balta, juoda ir raudona ir žalia. Kadangi jinai filmuke turi tokius labai ryškius žalius šešėlius, aš nusprendžiau, kad aš irgi dažysiu šešėlius žaliai ir vėl dažysios lūpas raudonai. Tai nuo to ir pradėsiu, manau, kad pradėsiu nuo akių. Tai visas procesas vyks taip kaip visada. Pasidažau su Too Faced maskuokliu. Dabar pagalvau, kodėl aš jį naudojau, nes praeitam video, kai jį naudojau, man gan neblogai subėgo juodas šešėlis. Nežinau dar tiksliai, čia buvo jo kaltė, nes šiaip visada jį naudoju, problemų neturiu. Dabar paėmiau vėl, tai įsitikinsiu, ar čia šešėlio problema buvo praeitą kartą ar maskuoklio. Ir dabar imu Too Faced Chocolate Gold štai šią paletę, kadangi tai yra mano pagrindinė žalia spalva, kokią aš turiu. Ir pirma, aš užfiksuosiu voką su paprasta tokia kaip kūno spalvos spalva. Ir dabar, kai yra šešėlis užfiksuotas, imu antrą šviesiausią šitoj paletai spalvą. Tokia jinai yra labai šviesi, ruda, pilkšva spalva, gal labiau rudumą. Ir su ja pradedu sklaidyti voką. Tiksliau, einu per raukšlę pagrindę ir sklaidau. Dabar imu tamsesnę rudą spalvą ir su šiek tiek mažesniu šepetėliu jau noriu būti labiau susikoncentravusi grinai raukšlę. Dabar, kai maždaug prašišeliavau, imsiu šitą žalę ir ją temsiu praktiškai iki raukšlės. Imu tam plokščią, kas man dabar, imu tam plokščią šepetėlį, imu tą spalvą. Šiuo metu palieku taip, vėliau dar šiek tiek patvarkysiu ir kol kas šepetėlio nepurškiu jokiais fiksatoriais, imu sausą. Dabar, kai užpildžiau abu vokus, purškiu fiksatoriaus ir vėl imu tą pačią žalią spalvą ir noriu paryškinti, bet nelipu labai aukštai.
Na va, baigiau ir dabar imu iš Maybelline štai šitą pravedimą. Jisai man yra šiek tiek padžiuvęs. Noriu lašinti šitų Inglot lašų, nes juos jau lašinau į savo Benefit gelį ir žinokit, man patinka. Tikrai matosi skirtumas ir net po kelių dienų, kai naudojau, nebuvo vėl išdžiuvę, tiesiog atrodo atnaujino produktą. Labai kol kas džiaugiuosi šitų produktų. Nu, aišku, aš dar jo tiek daug nenaudojau, tai tikrai negaliu sakyti, kad wow, tobulas produktas, eikit visi ir pirkit, nu, bet kol kas tą vieną kartą pabandžius, tai man patiko. Nu ir dabar pradėsiu piešti pravedimą. Palinkėkit man sėkmės. Darysiu jį, manau, gan ilgą ir didelį. Pasidariau tokius gan ilgus ir ryškius ir storus net pravedimus, nes įsivaizduoju, kad Cruella būtent tokius ir turėtų. Na va, ir einu užsikliuosiu blakstienas, tada grįšiu, pradėsim dažyti veidą. Jokios bazės nenaudosiu, šį kartą paprastai iš karto einam prie pudros ir šį kartą noriu naudoti L'Oreal'io Infallible štai šią pudrą ir kažkada minėjau, net nežinau prieš kiek laiko, kad turėjau įtarimą, kad nuo jos mane beria. Bet žinokit, vėliau pagalvojau, kad turbūt ne nuo jos. Nors tikrai nėra pati geriausia pudra bet kokia atveju, bet manau, kad nuo jos nebėrė. Oi, pamiršau, kokia jinai šviesi. Dabar naudosiu Milk bronzerį ir nenaudosiu jo labai daug, nes kaip matau iš nuotraukų, tai jinai tokia pabalus biški. Ir dabar naudosiu šiek tiek NYX maskuoklio. Jisai kaip tik yra gan baltas, tai manau, kad čia labai gerai. Ir dabar su Laura Mercier aišku viską užfiksuosiu. Dabar noriu pabronzinti, bet tai darysiu su kontūravimo spalva. Noriu, kad viskas išliktų ant mano veido gan šalta. Imsiu tokį purų šepetuką ir šaltą kontūravimo spalvą. Ir tarsi pabronzinsiu. Dabar galvoju, reikia pabaigti po akimis. Tai aš imu tą patį prieš tai naudotą mažą purų šepetėlį. Imsiu tą šviesį į rudą, kur naudojau pačiai pradžiai. Ir šešėliuosiu čia papačią. Tada tą patį darysiu su tamsiai ruda, tik tais jau šiek tiek arčiau akies. Tada pasiemus labai labai mažą šepetėlį, pasimsiu tą blizgančią žalę, tik tais tokią kaip liniją pravesiu. Ir dabar tai padarius, aš vėl sklaidysiu, gal dar šiek tiek ne to žalios paėmus. Ir dabar man reikia į akių pradžią kažkokio kaip akcento, tai galvoju imti sidabrinę tokią gal kaip spalvą. Gal šiek tiek per daug. Šiek tiek pamaišiau, tai gavosi tokia kaip žalia. Pabandžiau padažyti kaip įmanoma ilgiau blakstienas. Manau iš tikrųjų, kad veidui man daugiau nieko nereikia, nei jokių skaistalų, nei iluminatorius, bet aišku, reikia antakių, tai čia pas mane visada trūks. Aš dabar biškim beveidę atrodo ir darysiu juos, sakyčiau, gan ryškius, nes įstengsiu daryti jų natūralių. Tikrai Cruella neturėjo natūralių antakių, arba bent jau šį kartą neturės. Kaip ir padažiau, gavos tokie, sakyčiau, gan ryškus ir su Essence antakių tušu paryškinsiu plaukus, tarsi man dar nebūtų čia per ryšku. Tai dabar pasidažysiu raudonai lūpas ir galime pereiti jau prie tikrosios Halloween'inės dalies. Ir aišku, dažausi lūpas su savo mėgstamiausiu raudonu lūpdažiu iš MAC, šita spalva yra tobula. Ir iš tikrųjų, iki kol nepabandžiau šito raudono lūpdažio, tikrai galvojau, kad man jie tiesiog netinka, nei vienas. Aš buvau iš tų, kur aš tai raudonai nesidažau lūpų, nes man netinka. Nežinau, ar šita spalva grinai man tinka, ar jinai tokia universali, bet žiauriai myliu šitą raudoną lūpdažį ir žinau, kad ne viena mergina yra nusipirkusi vėliau ir nei viena nesakė, kad kažkas yra blogai, visos įsimylėjo taip pat kaip ir aš. Tiesiog, turėkit omeny, kad jeigu nerandat gerą raudoną lūpdažį, tai pabandykit šitą. Ir kaip visada, aišku, kokius produktus naudoji, kokias spalvas naudoji, viską palieku visada apačioj, tai ten viską galit susirasti. O jeigu kažko neranda, tai rašykit į komentarus ir klauskite. Tai manau, kad imu tą patį teptuką, su kuriuo piešiau pravedimą pačiai pradžiai. Taip, kur dabar mano pravedimas? Iš manęs draugės jau visą laiką juokiasi, kad aš per video niekada nieko nerandu. Pradėsiu dabar daryti kontūrus. Tai manau, kad vieną reik pradėti daryti nuo kaktos.
pop-up atėjo pasisveikinti vėl žymybę. Nu, dar manau, kad būtų gerai ir ant kaklo kažkur. Tai dabar reikia viską užspalvinti baltai viduje. Turiu baltų dažų, tuos, kuriuos naudoju kiekvieną kartą praktiškai dabar, kai darau helovininį įvaizdį. Biškį papurkščiu purškaliukų. Dabar reikia pasiimti vėl tą patį gelį akių pravedimo. Ir aš vėl manau, kad įlašinsiu to ingloto dalyko. Dabar pradėsiu piešti tas dėmes delmantinines. Kažkas tokio jaučiu. Man atrodo, aš čia labiau karvę būsiu panaši. Na va, dėmes padariau, šiaip galvoju, gal man dar čia trūksta šiek tiek. Ir tada, kai pabaigsiu šitą, pradėsiu šiek tiek šešėliuoti. Man norisi čia tokio vidinio šešėliavimo. Tai vaizdas atrodo kažkaip taip, aš nesu tikra, ar aš taip tikėjausi, kad viskas bus, nes man vis tiek dabar kažkaip viskas primena karvę. Ir ką dabar noriu padaryti, tai tiesiog pasiimti kokią gal bordo spalvą ir pašešėliuoti viską dabar iš šonų. Na va, man atrodo, kad prašišėliavau viską ir dabar aš noriu pasimti raudonų dažų. Va, tų pačių raudonų dažų, kur naudojau baltus ir su jais padaryti vietomis tokias kaip žaizdas. Ir imsiu raudoną šešėlį ir šiek tiek dažysiu čia, kad atrodytų šiek tiek tikroviškiau. Sakyčiau, atrodo gan įdomiai. Ir dabar einu pasidarysiu kažkaip plaukus, dar nežinau kaip, bet manau, kad pavelsiu ir tada išpurkšim. Ir tada grįžus pabaigsiu su krauju. Kai kuriuose vietose dar noriu padaryti tas žaizdas tokias tikroviškesnės. Na va, pasidariau plaukus, iš tikrųjų juos visus žiauriai susišiaušiu. Tai aš nežinau, kas paliks iš mano plaukų po visų šitų helovininių makiažų, nes ir tas purškimas, ir plovimas dažnas, ir pašiaušimas, nes čia tai gal taip neatrodo, bet aš tiek šiaušiau plaukus. Tada šiek tiek su kempinėlė, pasiimiau tokią mažą kempinėlę, tiksliau išsikirpau, ant jos užsipyliau kraujo ir išsitaškavau. Ir tada pasiemu šepetėlį, dar šiek tiek čia tokius kelius nuvarvėjimus pasidariau, bet nežinau, ar jie čia kažką davė. Jo, ir mane Danielis vėl išpurškė, tai nežinau, ar buvo geras pasirinkimas susirišti plaukus, bet kažkaip, kai buvau palaidais, atrodė tokia betvarkė. Man patinka, kaip atrodo makiažas, nepasakyčiau, kad kažkas labai ypatingo, ar kad šitas makiažas man patinka labiau nei du prieš tai buvę. Danielis irgi sakė, kad aš visiškai kaip karvutė atrodau. Jo. Manau, kad toks buvo mano video. Pasakykit, kokia jūsų nuomonė, ar pavyko man šitas makiažas, ar ne. Ar gavosi jis geresnis nei kažkuris iš praeitų, ar prastesnis. Mano nuomonė prastesnis. Bet kalbant apie tai, kad šitą makiažą tikrai galima buvo naudoti kelis produktus ir tikrai nereikėjo nieko mandro, tai manau, kad gal ir visai nieko. Tikiuosi, kad jums šitas video patiko, kad buvo įdomus, kad vėl gal kažkuom kažkiek įkvėpiau, kad apskritai esu kažkiek į Cruella panaši. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir susitiksime, manau, kitame video. Čia. Na, žinokit, pagalvojau, kad pabandysiu išsileisti plaukus, pala, kur aš nučiūžiau. Ir man taip kur kas labiau patinka, galėjau iš tikrųjų palikti juos palaidus. Nežinau, žodžiu, viskas. Gerai, čiau.